Mes toliau judam į priekį ir ketvirtadienis šis yra kupinas svečių. Mes praktiškai kas valandą turime po vieną kitą viešnį arba svečią. Ir šią valandą pirmą kartą tiesa pas mūsų studijoje atlikėjas Daddy Was a Milkman. Gerą dieną. Sveiki, labas visiems. Su ketvirtadieniu, su mažoji savaitgaliu, su besibaigiančiu dar vienu žiemos mėnesiu, su kuo dar būtų galima pasveikinti. Su pirmu kartu mūsų eteryje. Taip, labai labai malonu. Pirmą kartą tokia vis tiek labai smagu, kad tų pirmų kartų vis dar yra. Tikiuosi, kai jau dar ne vienas ir pasitaikys. Kai jau jų nebeliks tiek, tai tada reiks kažką galvoti. Tada darysim antrus kartus. Tarp kitko, antras kartas, aš manau, kad yra visai neblogas variantas. Čia apie daug ką galima kalbėti. Savo pirmą kūrinį atsimeni. Ir antrą. Ir vieną, ir kitą kartą, matyt, jausmas buvo neblogas. Tikrai taip. Gal tik gali sumaišyti, kuris buvo pirmas, kuris antras, kuris ne, kuris. Bet visus vienodai smagu atsiminti. Labai smagu. Šiandieną, kaip ir mes eteryje kalbėjome, tokia darbinga diena, duoklė žiniasklaidos priemonėms ir tam yra proga išskirtinė, tam yra kūrinys, tam yra vaizdo klipas ir tokia intriga, niekur negrotas, niekur neskambėjęs, muzikinėse platformose jo nėra dar, ar ne? Jis atsirado šiandien, dabar jau šitą informaciją biškį nuo ryto senstelėjus šiek tiek. Nepati karščiausia. Įgijo žilą plauką, bet taip, jis atsirado tik tai šiandien, galima įrasti ir YouTube, ir Spotify, ir visose kitose platformose, bet nebuvo jisai nei kažkokiam albume, nei kažkur, ir mes labai nesenai pradėjom, iš tikrųjų koncertuose pabandėm, kaip šitą dainą skamba. Paeksperimentavot? Paeksperimentavom, nes labai labai smagu matyti žmonių reakcijas į naujienas, bet toks rizikingas dalykas, nes ko žmonės ateina į koncertus, dažniausiai tų dainų, kurias jau žino. Puikiai žino, nori kartu. Atrodo, kad jeigu tau jos įdomios pats čia ir gro, kur nors pasislėpės, bet kitaip jos netapžinomomis, jeigu jas laikysi kažkur ar ne užspaudęs. Nėra kito būdo, vis tiek jas reikia kažkada pateikti. O su šita daina, aš nežinau, labai... aš sakyčiau, jinai skiriasi nuo absoliučios daugumos mūsų kitų dainų tematika savo, ir jinai yra šiek tiek tokia, nu gal tamsesnė, koks šiek dar žodis labiau tiktų, nes apie melą, nu ką gali šviesiai padainuoti apie melą. Nu, yra terminas šventas melas, aš žinau, ten vardan didesnio gėrio, įmanoma. Tai čia ne tas. Čia ne tas, ne. Čia tas čia tas blogas. Tikrasis, kaip sakyti, visom prasmėm ir asmeninė, ir tas melas, kuris kartais visuomeniai tvyro, kas liečia toleranciją vieni kitiem ir pagarbą ir taip toliau. Apie saviapgaulį ir apsimetimą šiek tiek, apie tos dalykus, kurie iš esmės... gal nebūtinai tokie, kaip atrodo, ir plati tema, ir labai daug, kaip sakyti, daug kampų bandėme ją atsiremti. Tai, o kai jūs bandėt, ar ne, tarp senų gerų tų savo dainų įpinti naujieną, tokį koncertuoj tu matai, kaip žmonės reaguoja, tu žiūri juos, ar tai tiesiog badai bendrą vaizdą, kaip tai vyksta? Žiūriu, visada ir... aš pats skaidau anksčiau į koncertus dar, kai nebuvo atlikėjęs. Man būdavo labai įdomu, ką tie atlikėjai veikia. Ar jie galvoja koncerto metu, ar jie turi laiko, kas pas juos ten vyksta. Nu, tai pasirodo, vyksta. Kai vyksta koncertas, ir tu dainuoji, ir tu tiek daug turi laiko apie viską pagalvoti. Čia, aš nežinau, kažkoks labai įdomi patirtis, ir tu spėjai pasidairyti. Tai tas tai tikrai, tu spėjai pamatyti veidų žmonių, kas užsimerkęs, kas šypsos, kas telefoną kokį žiūri, tu viską matai. Ir, nu, paskutinio eilių gal ne, bet iš esmės tai tau užtenka susidaryti įspūdžiui, ar žmonės, ar tu turi jų dėmesį, ar neturi, ir tas nuotaikas labai svarbu pajausti, iš tikrųjų. Aš atsimenu, kažkada seniai aš buvau Vaitsneigų koncerte čia Vilniuje ir buvo daug žmonių, ir vokalistas vidurį koncerto sako angliškai, sako, jūs pažiūrėkit, sako, visi hebra, pažiūrėkit, jie ten viršui teliką žiūri, sako, jie atėjo pažiūrėti, ne, va, teliką, sako, jisai ne. Ir aš supratau, kad numatyt, kad visiems skirtingai, tu gali matyt, gali nematyt, gali žiūrėt, gali, gal, nežinau, atsipalaiduot, tai tu viską matai, nu, daugiau mažiau. Aš matai, kad aš toks esu, žinai, jeigu aš šokčiau labai ten, draskyčiaus, ar ne, gal nebūtų man laiko tą daryti, pasidairimą, bet aš atsienos ramus, aš dar būnu su akiniais, tai žmonės net nežiūri, net nežino, kad aš juos žiūriu. Gerai, šitas kitaip išsigastu.
Tai melas, nu, visi mes meluojam. Ir, ir praktiškai gal net kasdien, ir pradedant nuo to melo savo, melo artimam, baigiant tuo melu, kai tu sakei, ar ne, vos ne bendru tokiu, ar ne, kad mes vos ne... Tikrai taip, žinai, ir mes su tuo susidarėm ir, ir kaip ir pats sakai, ir patį savo gali laisvai pameluoti, kad, žinai, ieškodamas priežasčių ir pasiteisinimų bet kokiai situacijai. Ir tu dar ramiau pasidaro, kai tu savo pamėluoji. Ir tu nusiramini ir pasidarai šaunuolis, žinai, nu, būtų kitaip susiklostę, tai aš tikrai būčiau ten tą ir tą atlikęs ar padaręs, yra, bet yra kaip yra, taip matyti lemta, nors šiaip visi esam savo likimo kalvį, ar ne, ir viskas nuo mūsų priklauso, bet, bet kartais, vat, kai kažkas nepasiseka, ai, nu, tai čia turbūt jau taip lemta, žinai. Ir tas toksai nu, bėgimas nuo atsakomybės paprastų dalykų ir netgi santykiuose su artimai žmonėm kažkaip irgi man ir pačiam būna, kad jeigu supyksti, tai nebūtinai yra to žmogaus ten kaltė. Jis tiesiog buvo paskutinis tas, kuris perpildė taurę, jis ir atsėjo. Kartais tikėsi, kad tave supras, bet iš tikrųjų nemoki pasakyti, ko nori arba ką turi omeny, tai paskui pats lieka nelaimingas tokiais atvejais. Tai daug melo rūšių, daug formų. Net tas paprastas dalykas, ar ne, kai tu klausi, kaip tu gyveni, automatiškai sakai gerai. Taip. Ir tu jau pameluoji, nes, nu, o ar tikrai? Kas yra gerai? Kas yra gerai, tai tas gerai yra automatika ir mes prie to priprantam ir tai pasidaro normą kažkokią, ne? Ir sakau, žmonės myli tėvynę, myli Lietuvą, bet Rusiuose laiko kur atsargas, kad jeigu ką, tai galėtų greit pabėgti, o ne tą tėvynę ginti. Žinai, nu, yra visokių vyriausių saviapgaulių. Tai melas dar to pačiu galima įtapatinti su kaukė, kurią mes susidedam, ar ne? Kad mes abejo, va, tokie, ar ne, namie dar kitokie, o iš tikrųjų kokie mes, vat nežinia. Aš manau, kad kiekvienas iš mūsų tikrai žino, kokie mes esam, tik tai... Nelabai jauku į tą savo tikrą žiūrėti. Ne visada norisi save ten tą parodyti ir tas melas kartais jis leidžia save šiek tiek pateikti geriau, negu kad yra iš tikrųjų. Tai čia, žinai, tokiuose kasdieninėse smulkmenuose tas gal ir nėra apie tai, bet kai tai tampa visumą ir kai tai atsispindi kažkur, nežinau... visuomenės lygmenį valstybiniuose kažkokiuose sprendimuose, taip. Kėdučių įsikabinimuose ir nežinau, mes kaip prieš tai keliuose pokalbėse minėjau, kad mes gyvenam tokiais laikais, kai laisvės yra tiek, kiek jos tik gali būti apskritai ir vis tiek mes turėdami tą laisvę priimti sprendimus kažkaip trypčiojam, kaip čia sakytami, trypčiojam vietom, tos drąsos kažkaip tai vis tiek nedaugėja, žinai, tai bet aš galvoju, labai svarbu tą priimti, kad taip yra ir tada lengviau į tą vidrodėlį žiūrėti ir viską pamažu temti gerą pusę. Dainos žodžius tu parašai kur? Namuose, kelionėje, kažkur kavinėje, dar kur gimė dainos žodžiai? O, niekada žodžiai? Nerašau kaviniai žodžių. O, tu pabandyk. Gal kas tai, ir išėjus. Būčiau tikras korreliacijas tada. Tai dabar, ne, aš dainos žodžius rašau arba studijoje, arba namie, tik tai dvi vietos. Esu dar gal rašęs kada nors, bet net neatsimenu, kur kitur. Tai labai, studijoje ar namie? Ir studijoje, ir namie. Supratau. Ir taip, ir taip. Būna... O kaip tas procesas vyksta namuose? Tu turi savo kampą, turi savo kambarį ar kažką, kur tu turi užsidaryti, ar tau to nereikia? Nereikia, išleidi vaikus į mokyklą, sėdi virtuvį ir rašai demuškės, viskas. Nieko daug nereikia, mintim nereikia daug. Visai nereikia... neromantizuoji tu šitą ne, procesą. Ne, jis kaip tik, kuo mažiau kažkoks... tyčia sujaukintas arba kažkoks. Mintis ateina tada, kada ateina. Kartais važiuoja mašina ir sugalvoja kažkokį motyvą, frazę arba nežinau, kokį nors elementą. Kažkokį kringelį gitarinį, kurį šiaip tikrai pamiršiu, kol kitos studijos nuvažiuosi. Tai aš įsitraukiu į telefoną, įsirašai į diktofoną tą savo garso žuvį ir paskui, kai ateina ramybės toks laikas, gali juos visą laikį lysti ir išsitraukti, kas tavo galvoje darės tuo metu. Tai ir šiuo metu tavo telefone yra matyt kažkiek va tokių
motyvų, o, Jėzus, detalių. Ten yra, ten yra visas gėdos folderis, kur negali niekam rodyti, nes tai, nieks nepatikėtų, kad iš tokių nesąmonių dainos atsiranda. Tai reikia vadinti solidžiai, užuomazgos pavyzdžiui, ar kažkokie, nežinau, grūdai ar želmenys, kas tai, tai galėtų. Pelai. Pelai, sakai, ir yra grūdų tada. Tai. Nu, kažkas, tai nesvarbu, kaip pavadinsit, jeigu tik jie būna. O yra situacijų, kai ta, yra jau ir tekstas atrodo, ir melodija, ir, bet tu kažko trūksta, ir tu nepribaigi ir kažkur paslėpi, uždarai. Žinoma, yra stalčiuose tokių dainų, kurios, nes, kaip kažkada yra Marijono Mikutavičiaus labai gera frazė pasakyta, kad tu dainą sukūrėjai, tai dar nieko. Ja reikia atrakinti, nes aranžuotėms yra, nežinau, milijonas būdų, kaip ją atrakinti, iš tikrųjų, ar tu renkėsi vieną stilistiką, antrą, instrumentai, ritmika, greitis, ten balso, visi paspalvinimai, ten, tai tu gali tą patį kūrinį sugroti šimtų skirtingų būdų ir gal jisai tik tai vienas tam pačiam bus priimtinas ir išbaigtas ir gražus, o kiti, būna, kad trūksta, tikrai, būna, kad tuo metu, kai jį įrašinėja, yra tau nuostabiai gražu, kitą dieną atsikeli, paklausai, galvoj, lemba, kas čia, kodėl? Ir kartais tu nebenori prie jų grįžti, jie nebetraukia, nežinau, arba visai būna, visai. Tik įdomus frazė tokia, stalčiuose guli užrakintos dainos. Tai, nes taip ir yra. Taip ir yra. Nu, tik stalčiai nerakinti. Nu va, nes nu, jeigu jis užrakintos, tai kas jas voks? Tai kad ir taip nelabai kas, manau, jas voks. Kartu su daina ir vaizdo klipas, taipogi jau gyvena savo gyvenimą, įdomiai nufilmuotas, apie 70 žmonių, tiesiog na, veidų, kaip pasakyti, 70 žmonių dalyvavo bent jau vaizde, ar ne, jau nekalbant apie komandą. Taip, dalyvavo, tai yra 70 video portretų, kuriuos mes nufilmavom ir su jų pagalba atskleidinėjom dainą, nes pats filmavimo būdas, jisai yra dokumentiniu principu, kaip sakyt, su gimęs klipas, tai netgi ne klipas, tai yra praktiškai dokumentinis, koncertinis video, labiau negu klipas, ir jisai yra tiek minimalus, kad jame absoliučiai nėra jokios vaidybos, tai yra dėl to jis ir gali vadintis dokumentiniu, nes yra 4, 5 ar 6 sekundės kiekvienam žmogui, jo veidui, jo akims, jo išraiškai ir kūnui. Ir iš to labai daug matos, iš tikrųjų. Jie nei vienas nesimaivo, jie tokie, kokie tuo metu yra. Ar kas tie žmonės? Ar liūdni, aš jų pusės net nepažįstu, ne pusės, daugiau. Jis tiesiog kėjot po miestą ir ieškojot? Iš pradžių ne, nes iki paties filmavimo vis tiek buvo sutarta tam tikra dalis žmonių, kurie tam dalyvaus, o filmavimo metu atsirado tokių žmonių, kurie pamatė, kad vyksta filmavimas ir paklausė, kas čia daro, kas čia bus, kodėl čia. Ir baigėsi tom, kad jie tam klipe atsirado ir sudalyvavo ir jie turi savo istorijas ir savo mažus melus viduj. tai aš pasižiūrėjau klipą ir aš man šliuo vieną detalę, taip pasižiūrėjau, visi žmonės skirtingi, ten nuo gėlių pardavėjos iki serviso matyt darbuotojo, nuo šiaip žmogaus su šuniku, bet yra trys kultūristai. Du tokie jauni, vienas laikantis savo nuotrauką jaunystėje. Tai nieko nereiškia, nes aš... Ne, aš tiesą pasakius pats labai... Nu, gerai, analizavai. Tai. Paskutinius metus iš tikrųjų tyčia apleidau sportą, nes pervargau nuo jo. Bet šiaip mėgau ir pusantrų metų labai stipriai sportavau. Ir tas sportas yra irgi tam tikra, nežinau, slėptuvėje. Ir turi labai daug įvairių... kaip sakyt, tikslų, kai žmonės eina sportuoti. Kodėl? Taip, vieni žinai, šiaip bėga iš namų, nes nori trūksta, pabėgti, kiti kažką to sporto kompensuoja. Ir kaip sakyt, sportas yra tik viena iš saviraiškos būdų tam tikrą prasme ir iškrovos lygiai taip pat. Tai nematau nieko išskirtinio, kad tie sportininkai lygiai taip pat lygiai taip pat kažkokią paskirtį tam sportą turi. Mhm.
kas atsakingas už, už, už vaizdo klipą? Žinau, kad čia irgi bendra tokia jungtinė komanda buvo, ar ne, su, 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 su menininku. Pats atsakingiausias žmogus tai yra Pijus Vėberis, žmogus, kur, kur jau ne pirmą klipą kartu su juo darom. Ir turi jisai savitą stilistiką, ypatingai niuresnėm dainoms. Tai nėra tokia visai niuri, tiesiog gal čia tik kitokia. Nu kaip kitokia, jinai, jinai netgi ne, nėra labai kitokia iš, iš vilnumo skambesio palyginus su kitom mūsų dainom. Jinai labiau tematika, aš, aš tą turiu menį. Bet labai tiko, labai tiko Pijaus mintis, būdas filmavimo, pateikimas ir netgi... Atvirai pasakysiu, pirmą kartą pamatęs aš tą klipą galvoju, nu blemba, kaip slogiai atrodo man, šiek tiek gal, gal trupučiuką perspaudė. Perspaudė. Bet jinai tokia ir turi būti, jinai turi būti gili, kad, kad, kad turėtų įspaudą ir poveikį tokį. Nu, galų galia melas. Turi šiek tiek sukrėsti ir priversti atsilošti šiek tiek. Neturiu meni, kad jin čia labai priblokš ar kažką, bet jinai, jeigu esi tos nuotaikos susimastyti, tai, tai jinai tikrai padės. Tai Daddy Was a Milkman daina Liar jau yra muzikinėse platformose, galima rasti YouTube'e vaizdo, ar ne, klipą? Galima rasti, viskas atsirado, jau galima eiti ir uždėti kokį nykštį arba atvirkščią. Paršyti komentarą, kodėlgi ne. Kūrinį gavom ir mes, premjera mūsų eteryje, ačiū Ignai, kad atkeliavai, buvo labai smagu susipažinti. Labai ačiū jums, tikiuosi grįžti ar kažkada. Iki kitų kartų. Iki, dėkui.